kaip trejos devynerios yra susijusios su knyga ir bibliofilija. Į šį klausimą mums galėtų padėti atsakyti štai ši nedidelė kukli knygelė, kuri vadinasi 27 knygos mėgėjų įstatai ir reguliaminas. Kaunas 1933. Ši knygutė yra vienas iš būsimo knygos muziejaus eksponatų. Ji liudija svarbu tarpukario Lietuvos kultūros reiškinį, organizuoto bibliofilijos sąjūdžio pradžią Lietuvoje. Iš karto reikėtų pasakyti, kad organizuotas bibliofilijos sąjūdis tai nebuvo koks nors naujas reiškinys. Apie būrimas į draugijas ir klubus bibliofilai jau pradėjo kalbėti 19 amžiuje, o taip simboliškai 1812 metais įsikūręs Roxberio klubas Londone yra laikomas pirmuoju bibliofilų klubu pasaulyje. Įkūrimo data irgi yra simbolinė. Būtent 1812 metais Londone vyko aukcionas, kuriame buvo išpardavinėjama garsaus bibliofilo Džono Kerio biblioteka. Jis buvo vadinamas Roxberio kunigaikščiu. Roxberis tai yra vietovė Anglijoje. Aukcionas vyko ilgai, porą mėnesių tęsėsi ir ypatingai buvo ilgai kovojama, rungtyniaujama dėl vienos knygos – Inkunabulo, būtent Bokačio Dekamerono. Susirungė du garsus bibliofilai – seras Spenceris, lordas Spenceris ir markizas Blandfordas. Ir štai pastarasis sugebėjo nupirkti Dekameroną už daugiau kaip 2000 svarų sterlingų. Tam laikui tai buvo pasakiškai didelė suma. Po to, tarp kitko, kai buvo jo paties biblioteka išpardavinėjama, ta knyga nuvertėjo keliasdešimt kartų. Buvo taip gana pigiai parduota. Bet aukcionas suvienijo ten dalyvavusius. Visi nutarė nueit pavalgyti pietų. Aplinka buvo labai draugiška ir kodėl ne, nutarė susitikti ir po metų. Tokiu būdu gimė Roxberio klubas, kuris egzistuoja ir iki mūsų dienų. Jo požymiai tai yra elitinis klubas, kuriame yra fiksuota narystė. Narių turi būti nedaug, Roxberio klube yra 40, kitur dar, bet tai yra nedaug pačių narių. Ir tokių klubų pagrindinis tikslas yra bibliofilinių leidinių leidyba savomis lėšomis. Roxberio klubo idėja iš karto išpopuliarino kitų šalių bibliofilai. 1820-aisiais toks klubas įsikūrė Prancūzijoje, po to Jungtinėse Amerikos valstijose tokie garsus ir iki šiol egzistuojantis klubai kaip Grolie klubas New York'e arba Bostono bibliofilų klubas. Tokie klubai 20 amžiaus pradžioje veikė ir Peterburge, ir Maskvoje. Tarp kitko, 1926-aisiais jau bibliofilų klubas buvo įkurtas ir Vilniuje, jam vadovavo Vilniaus universiteto bibliotekos direktorius Rygeris. Taigi Kaune 1930 metais įkurta draugija 27 knygos mėgėjai nebuvo naujas dalykas. Trečiasis dešimtmetis Lietuvos knygų leidyboje pasižymėjo sparta, bet knygos, reikia iš karto pasakyti, nebuvo gero meninio apipavidalinimo. Todėl šitą dalyką supratę Lietuvos inteligentai pradėjo galvoti, kad pats laikas kažką daryti. Iniciatyvos autoriumi yra laikomas Vytautas Steponaitis. Plataus humanitarinio išsilavinimo žmogus, žurnalistas, knygos istorikas, bibliografas ir karininkas. Lietuvos karininkijos vaidmuo knygos kultūros, ugdant knygos kultūrą, iš karto reikia pasakyti, kad yra labai didelis.
Tuo metu Vytautas Steponaitis tarnavo Lietuvos kariuomenės generalinėme štabe, buvo spaudos ir švietimo skyriaus vedėjas ir jo sumanimas, kad reikia kažką daryti, jis aktyviai laiškai susirašinėjo su Marija Urbšienė, tai yra Juozo Urbšio žmona, diplomato Juozo Urbšio. Jie tada gyveno Paryžiuje, Urbšienė labai aktyviai laiškuose, o taip pat po to ir straipsniais kultūrinėje periodikoje, Kaune leidžiamoje, aptarinėjo prancūzų bibliofilų patirtį. Ir štai 1930 metų pabaigoje Vytautas Steponaitis užėjo pas Paulių Galaunę, jie tuo metu gyveno tam pačiame name, kaip vėliau prisiminimuose rašė pats Paulius Galaunė. Jis tik tai iš matymo matė gražią uniformą pasipuošusi, tada jau pulkininką leitenantą Vytautą Steponaitį, bet užėjo su labai konkrečiu pasiūlymu. Reikia kurti bibliofilų klubą, kuris rūpintųsi ugdyti knygos kultūrą Lietuvoje. Tai štai Steponaitis, Galaunė ir Viktoras Simkauskas, irgi bibliofilas, ypatingai ekslibrisų mėgėjas ir kolekcininkas, turėjo puikiai ekslibrisų kolekciją savo asmeninėje bibliotekoje. Jie trise parengė įstatų projektą, apsvarstė spalio mėnesį, pasikvietė dar kitus knygos bičiulius, jų tarpe buvo ir garsusis Vaižgantas, ir gruodžio mėnesį, įstatai jau buvo gruodžio 17 įregistruoti Kauno notaro, ir 1931 sausio 27 įvyko steigiamasis draugijos suvažiavimas. Draugija pasivadino 27 knygos mėgėjai. Dabar kodėl 27? Apie tai savo prisiminimuose rašė buvę knygos bičiuliai. Tas skaičių pasirinkimas, aišku, yra simbolinis. 3 ir 9 šitų skaičių sandrauga yra 27. Taip vadinosi ir populiari lietuviška trauktinė, trejos devynerios. Šitaip šmaikštaudamas klubą ir nutarė pasiūlė pavadinti Vytautas Steponaitis. Simboliniai skaičiai 3 ir 9 veiklai teikė tam tikros žaismės. Šių skaičių sandrauga reiškia ribą, kiek gali būti narių, fiksuota riba, kiek gali būti narių šitoje draugijoje. Pagal analogiją su kitomis bibliofilų draugijomis užsienyje. Kadencijos trukdavo trejetą metų, veiklos sukaktis buvo minėta ne mum įprastai, pavyzdžiui, po 10 metų, po 25 buvo minima po 9 metų. Reiškia, 3 ir 9 labai svarbus. Skaičiumi 27 baigėsi draugijos registracijos ir sąskaitos banke numeris, štai draugijos knygutė Lietuvos kredito banke. Įstatai turėjo 27 punktus, 27 straipsnius, susirinkimai vykdavo tik 27 mėnesio dieną. Žodžiu, tos simbolinės žaismės draugijos veikloje buvo. Kita vertus, šitie dalykai netrukdė draugijai būti rimtai. Kaip rašė vėliau savo prisiminimuose Petras Jakštas, vienas iš draugijos narių, tai rimtumui nekenkė, nors aišku, kai kas sakydavo, kad kodėl jie įsikibo to vieno skaičiaus ir kartais ir periodikoje pasirodydavo tokių truputį pašaipių atsiliepimų apie tą vieną skaičių ir jo reikšmę draugijos veikloje. Dabar draugijos tikslas. Draugijos tikslas užfiksuotas įstatuose, tai yra ugdyti knygos kultūrą. Kaip prašoma, kultivuoti dailėje knygą ir ugdyti jos pamėgimą Lietuvoje.
Tam tikslui pasiekti draugija įsipareigojo leisti aukštos meninės kokybės leidinius, rengti parodas, paskaitas, turėti savo draugijos biblioteką. Jis tai užfiksavo, kad draugija turi savo antspaudą, emblemą, draugijos narių negali būti daugiau kaip 27, bet jais gali būti kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis, mėgstas dailėje knygą ir pasiryžęs laikytis draugijos įstatų. Draugijos nariais galima buvo tapti parašius pareiškimą draugijos valdybai, bet tas pareiškimas turėjo būti tvirtinamas vienbalsiai draugijos susirinkime. Visuotinis susirinkimas buvo aukščiausias draugijos organas. O tarp susirinkimų draugijos veiklą tvarkė valdyba renkama iš 5 narių ir revizijos komisija iš 3 narių. Taigi, 31 sausio 27 buvo išrinkta draugijos valdyba ir revizijos komisija, o šiaip jau iš karto reikia pasakyti, kad draugijos nariai buvo įvairių profesijų žmonės. Aktyviai draugijai atstovavo, jau minėjau, karininkai, tai pulkininkas leitenantas Vytautas Steponaitis, pulkininkas leitenantas Juozas Balčiūnas, majoras Petras Jakštas, Lietuvos diplomatijos korpuso atstovai, dabar sakytume ambasadorius, Kazys Bizauskas, buvęs ambasadorius Didžiojoje Britanijoje, Latvijoje, įgaliotasis pasiuntinys Vilniaus krašte nuo 39 metų, taip pat Eduardas Turauskas, ambasadoriai užsienyje, tai yra draugija turėjo narių, kurie rezidavo užsienyje, vadinasi, aktyviai draugijos susirinkimuose negalėdavo dalyvauti, bet kai tik būdavo Kaune, dalyvaudavo ir susirinkimuose. Būtent Jurgis Šaulis Berlyne, Jurgis Savickis Stokholme, Petras Klimas Paryžiuje. Žodžiu, visi draugijos nariai, visus juos vienijo vienas požymis, visi jie buvo bibliofilai. Bibliofilijos samprata irgi nebuvo vienalytė, tarkim, vienai bibliofilija suprato ir ją traktavo Vaižgantas, kuris buvo knygų mylėtojas ir skaitytojas visų pirma, o visus kolekcininkus bibliofilus vadino ištaikingais pramogieriais, bet nežiūrint to, draugijos kitų narių jis buvo be galo mylimas ir gerbiamas, jam buvo dedikuotas, paskirtas ir pirmasis jų draugijos metraščio tomas. Visi turėjo savo asmeninės bibliotekas. Kaip priešprieša, sakytum, antipodas vaižgantiškai bibliofilijos sampratai buvo Vladas Daumantas, bibliofilas par excellence, surinkęs labai prabangių bibliofilinių leidinių kolekciją, jau tuomet garsėjosi Kaune. Ir jo biblioteka buvo aplankyta specialiai viena iš pirmųjų draugijos narių. Pirmajai kadencijai valdybai vadovavo Vytautas Steponaitis, kaip minėjau, o antrojoje kadencijoje, tai yra nuo 34 iki 36, valdybos pirmininku buvo išrinktas minėtas Kazys Bizauskas, trečiajai kadencijai vadovavo Juozas Balčiūnas, žinom, kaip karininkas, pulkininkas leitinantas, bet taip pat žinomas ir kaip rašytojas. Tik tai, kaip rašytojas, jis pasirašinėdavo švaisto slapyvardžių. Jis pirmininkavo iki 39 metų, o 40 metais valdybos pirmininku vėl buvo išrinktas Steponaitis, dėja ši kadencija buvo nutraukta 40-ųjų sovietų okupacijos, praktiškai tik tai pusmetį draugija ir te gyvavo. Draugijos nariai turėdavo mokėti nario mokestį. Nario mokesčio pagrindas, jo tikslas ir buvo leisti, nes draugijos tikslas buvo leisti aukšto meninio lygio knygas. Nario mokestis, iš karto reikia pasakyti, buvo gana solidus. Stojamasis mokestis buvo 100 litų,
metinis mokestis, tai yra kiekvieną mėnesį mokant po 10 litų, tai metinis mokestis susidaro 120. Po kelių metų, 34-aisiais, buvo nutarta vis dėlto metinį mokestį mažinti ir jis buvo sumažintas iki 60 litų, vadinasi, kas mėnesį mokėti tik po 5 litus. Tokiu būdu susidarydavo ne taip jau mažos sumos ir draugija galėdavo leisti savo leidinius. Kita vertus, dideli tai pinigai ar nedideli, mes galim spręsti tik tai palyginę to metu atlyginimus ir perkamąją lito galę. Tai štai, kad būtų įdomiau, aš ką galiu palyginti. Kai 37 metais draugija leido savo leidinį Gulbė karaliaus pati, iliustruota Viktoro Petravičiaus, tai dailininkas Petravičius paprašė honoraro. Honoraras buvo nei daugiau, nei mažiau 1000 litų sumokėtas Petravičiui. Mečislovas Bulaka už tais pačiais metais išleista Biliūno, jo iliustruota Biliūno apysaka Liūdna pasaka paprašė 1800 litų. Mums atrodo labai dideli pinigai, bet prisiminkime, kokie būdavo atlyginimai. Tarkim, valstybės tarnautojai, kurių buvo net 18 kategorijų, jų atlyginimai būdavo nuo 250 iki 1200 litų per mėnesį. Ministro alga 2000 litų, o kai kurių advokatų ir gydytojų atlyginimai siekdavo ir 5000 litų, nors prezidento alga be įvairių priedų ir panašiai buvo 4000 litų. Žodžiu, tas stojamasis ir metinis 120 litų netrodo tada toks labai didelis. Kita vertus, maistas mūsų akinimis žiūrint buvo nepaprastai pigus. Tarkim, kilogramas kiaulienos 37 metais kainavo litą 40, litras pieno 15 centų. Kilogramas juodos ruginės duonos 25 centus, kilogramas bulvių tik 4 centai. Žodžiu, matom, kad valstybės tarnautojai ir apskritai inteligentija gyveno gana pasiturinčiai, bet, tarkim, valstiečiai vertėsi labai sunkiai, nes karvė, tarkim, kainavo 100-150 litų. Tokia buvo realybė. Žodžiu, tas didelis, kabutėse, draugijos mokestis buvo gana sąlyginis, žiūrint mūsų akimis. Draugija savo būstinės tokios kaip po tokios neturėjo ir draugijos susirinkimai vykdavo kiekvieną kartą vis kitoje vietoje. Dažniausiai buvo renkamisi restorane, tarkim, ypatingai buvo mėgiamas Metropolis, nu, vienas iš tokių prabangesnių Kauno restoranų, Lietuvos viešbučio restorano salėje, buvo renkamasi draugijos narių darbo kabinetuose, tarkim, pas Kazį Bizauską užsienio ministerijoje arba pas Paulių Galaunę Čiurlionio galerijoje. O dažniausiai tai vykdavo susirinkimai narių namuose. Susirinkimų dienotvarkė būdavo iš anksto pranešama. Draugija turėjo tokią specialiai atsispausdinusi savo korteles, kur draugijos sekretorius, o juo kelias kadencijas buvo Viktoras Cimkauskas, parašydavo, kas tą dieną buvo nutartas susirinkime daryti. Paprastai pirmas klausimas būdavo rimtas, jis vadinamas, tai yra buvo rengiamas koks nors pranešimas knygos istorijos, knygos meno klausimais. Tarkim, turiu kortelę su 34 metais, balandžio 27 dieną vykusio susirinkimo dienotvarkė. Ir pirmų klausimų Strazdo pranešimas atsiminimai apie Juozapo Zavadskio knygyną, o antrasis yra einamieji reikalai. Arba štai kita kortelė, tai yra 38 metais, kovo 27 dieną vyko susirinkimas, pirmuoju klausimu Vytautas Kazimieras Joninas,
kalbės apie pasaulio graviūrų kongresą Paryžiuje 37-aisiais. O antrasis klausimas draugijos – naujas leidinys sąryšyje su pasaulinė paroda Niujorke 39-ais metais. Čia matome dvi korteles su skirtinga emblema. Pirmoji va štai šita draugijos emblema buvo sukurta Dobužinskio. Buvo paskelbtas konkursas, bet konkurso rezultatai draugijos nariams vis neįtiko. Apsistota prieš Dobužinskio emblemos, bet ir jį, kaip buvo sakoma, buvo pernelyg tradiciška. Tada Vytautui Joninui, dar jaunam, dar studentui, Vytautui Kazimierui Joninui buvo pasiūlytas jam asmeniškai sukurti emblema, štai šita, ir prie šitos emblemos buvo apsistota kaip prie modernesnio stiliaus emblemos. Turėjo ir specialius vokus su šita emblema. Emblema būdavo ir ant protokoluose, neturiu dabar atsinešus šito egzemplioriaus, žodžiu, draugijos į atributiką, į visą veiklą buvo žiūrima labai rimtai. Ji buvo veikė pagal labai griežtą protokolą. Ir už tai turim dabar padėkoti draugijos ypatingai sekretoriui Viktorui Cimkauskui, kad draugijos archyvas yra išlikęs labai tvarkingas, viskas labai kruopščiai buvo suregistruota ir palikta ateičiai. Ir lygiai taip pat kruopščiai buvo tvarkomi ir finansiniai reikalai. Draugijos iždininkas be minėto Vaižganto, ar nežinau, o gal neminėto, gal neminėjau, kad pirmasis draugijos iždininkas buvo Vaižgantas, nes jis buvo toks labai mokantis su visais bendrauti, o kasgi labai mėgs iždininką, kaip vėliau prisiminimuose rašė apie tai Vilhelmas Burkevičius ir Petras Jakštas. Po to jį pakeitė po jo mirties, dėja jis neilgai buvo draugijoje. 33 metais Vaižgantas mirė. Tai jį pakeitė Juozas Balčiūnas, Turauskas ir dažnai, tiesa, buvo iždininkų ir minėtas Vilhelmas Burkevičius, bet labai taip dažnai atsitikdavo, kad jie dėl savo darbo pobūdžio vis turėdavo išvykti. Turauskas 34 metais išrinktas iždininku, buvo priverstas išvykti ambasadoriumi, paskirtas Lietuvos Respublikos ambasadoriui tuo metėje Čekoslovakijoje. Burkevičius 38-aisiais irgi turėjo palikti Kauną. Tai štai čia yra knygos mėgėjų kvitų knygelė. Reiškia, kiekvienam įnašui, kiekvienam nario mokesčio įmokėjimui iždininkas turėjo atplėšti šaknelę ir pasirašyti. Ir vat viskas kruopščiai yra suregistruota ir išlikę archyve tokios devynetas tokių knygelių. Pirmasis įnašas yra paties Vaižganto. Jis įmokėjo 160 litų, tai yra 100 stojamojo nario mokesčio ir dar už 6 mėnesių po 10 litų. Draugija specialiai užsakydavo spindulio spaustuviai ir išsispausdindavo ne tik vokus, kvietimus, protokolinį popierių, bet taip pat kvietimus ir į savo renginius. 33 metais, sausio 27 dieną, įvyko draugijos parengta paroda ir štai parodai buvo išspausdintas specialus kvietimas. Gerbiamasis, 27 knygos mėgėjai turi garbės kviesti tamstą atsilankyti į sausio 27 dieną į dailiosios lietuvių knygos parodos atidarymą Čiurlionės galerijoje. O minėtam 9 metų jubiliejui sukakčiai, štai 31-40-ieji, buvo išspausdintas irgi specialus kvietimas į jubiliejinį susirinkimą, kuris vyko Marijos Urbšienės bute Donelaičio 32 ir parašyta dienotvarkė. Tai yra pirmas susirinkimo atidarymas, antras valdybos pranešimas, trečias klausimas revizijos komisijos pranešimas
Ir ketvirtas - valdybos revizijos komisijos rinkimai, o penktas - būsimieji sumanimai. Deja, sumanimam istorija neleido būti gyvendintiems. Čia yra antrosios kadencijos valdybos nuotrauka, centre sėdi Kazys Bizauskas, jam iš dešinės nepamainomasis sekretorius Viktoras Cimkauskas, iš kairės nepamainomasis Spiritus Movens, nors ir Vytautas Steponaitis, nors ir nebūdamas, ne visose kadencijose jis buvo ir valdyboje, ir tridviem kadencijom pirmininkavo, bet buvo nepaprastai mėgiamas ir iš tikrųjų buvo ta tikroji draugijos dvasia, o stovi Paulius Galaunė ir Juozas Balčiūnas.